Šios dienos tema bus nuo išėjimo knygos jau skaitytos, 20 skyriaus, bet paskaitysime, kiek spėsime, kiek valiosime pirmąją plokštę įstatymo, tai pirmosius tris įsakymus. Tai mums yra nuo 3 iki 11 eilutės, 20 skyriaus nuo 3 iki 11 eilutės. Neturėsi kitų dievų, tik mane. Nedirbsi savo drožinio, ne jokio paveikslo panašaus į tai, kas yra aukštai danguje, čia žemėje ir vandenyse po žemę. Nesilenksi jiems ir negarbinsi jų, nes aš viešpats tavo dievas, esu pavidulingas dievas, skiriantis bausmę vaikams už tėvų kaltę iki 3 ir 4 kartos tų, kurie mane atmeta, bet rodantis ištikimą meilę iki 1000 kartos tiems, kurie mane myli ir laikosi mano įsakymų. Nenaudosi piktam viešpaties savo dievo vardo, nes viešpats nepaliks nenubausto to, kuris naudoja piktam jo vardą. Atmink ir švesk šabo dieną, 6 dienas triūsi ir dirbsi visus savo darbus, bet 7 diena yra viešpaties tavo dievo šabas. Nedirbsi jokio darbo nei tu, nei tavo sūnus ar duktė, nei tavo vergas ar vergė, nei tavo galvijai, nei ateivis gyvenantis tavo gyvenvietėse. Juk per 6 dienas viešpats padarė dangų ir žemę, jūrą ir visą, kas juose, bet 7 dieną ilsėjosi. Todėl viešpats 7 dieną palaimino ir pašventino. Mes jau kalbėdami prieš kiek laiko apie atgailą ir apie nuodėmę, mes įsakymus gana detaliai buvome skaitę, aptarę, tačiau keletą svarbių momentų, turbūt kurių nesam paminėję, man atrodo, būtų verta juos aptarti. Taigi, įstatymo plokštės dalinamos į 2 dalis, nuo 1 iki 3 įsakymo ir nuo 4 iki 10. Yra įdėta YouTube, praeita Biblijos valandėlė, tai dėl numeracijos mes, Vilma sumaketavo įdėjo ten, kur aš rodžiau anglišką-lietuvišką lentelę, taigi dėl skirtingų bažnyčių ir tradicijų numeravimo žiūrėkime tenai. Mes skaičiuosime 1, 2, 3 įsakymus pagal tai, kaip Liuteronų bažnyčia numeruoja ir Romos katalikų bažnyčia taip pat. Taigi, tikėjimas vienu dievu ir drožinių dirbimas šiuo atveju papuola yra pirmasis įsakymas. Kodėl plokštės taip dalinamos? Nors įprastai Mozė yra vaizduojamas su 2 plokštėm tradiciškai, kad yra 5 įsakymai ir 5 po lygiai. Kur yra numeracija kitokia, yra tos plokštės dažniausiai yra, sakoma, 4 ir 6, mes 3 ir 7. Tai reiškia, kad pirmieji 3 įsakymai yra, čia grubiai tariant, tai populiariai tariant, kaip kunigai mėgsta sakyti, tai yra vertikalūs, 10 horizontalūs, taigi pirmieji 3 įsakymai apibrėžia santykį mūsų su Dievu, likę su artimu. Nors tai supaprastintas dalykas, jis nėra toksai paprastas ir aš jau esu tą pasakojęs, bet pasikartosiu, studijų metais profesorius Schneideris pasakojo mums apie 2, 4 ir 5 įsakymo priskirimą irgi prie vertikalaus galimybę prie vertikalaus tokio santykio, nes tėvas ir motina ir nežudysi, tai yra tai, kas irgi yra iš Dievo. Taigi tėvas ir motina yra duotybė, kito žmogaus gyvybė irgi nepriklauso tau, tai irgi tai turi tam tikrą ne tik tarp asmeninį santykį, tačiau irgi tam tikrą prasme susiję su Dievu. Na tai čia tiesiog
pamastymui, kad ir tokia interpretacija egzistuoja, kuri taip pat yra labai įdomi, nes tikrai šitie du įsakymai, jie turi, bet prie jų mes ateityje dar prieisime. Jie turi labai daug ką apie Dievą ir daug ko ir apie žmonės ir su žmonėmis. Kodėl dvi lentos? Kodėl dvi plokštės? Kaip ir 10 Dievo įsakymų, kad jų yra 10, o ne 13, nes jeigu taip skaičiuotume, mums gautųsi 13, todėl ir tradicijų yra skirtingų, kaip 10 atsiranda, taip ir su plokštė mes tą žinią gauname iš paties Dievo. Ir išėjimo knygoje 31 skyrius 18 eilutė mes skaitome: baigęs kalbėti su Moze ant Sinajaus kalno, Viešpats padavė jam sandoros plokštės, akmens plokštės, rašytas paties Dievo pirštu. Taigi, žinome, kaip buvo parašytos, yra akmens plokštės. Tačiau Mozė tas plokštės sudaužė. Ir prisertinęs prie stovyklos pamatė veršį bei šokius Mozė įniršo, jis metė plokštės iš rankų ir sudaužė kalno papėdėje. Ir tada Dievas liepė padaryti naujas, ir tada koks jau išėjimo 34 skyrius, pirmoji eilutė. Viešpats tarė Mozei, nusitašyk iš akmens dvi plokštės, tokias kaip pirmasis. Taigi dvi tokias kaip pirmasis, taigi irgi turėjo būti dvi. Aš įrašysiu plokštėse žodžius buvusius ant pirmųjų plokščių, kurias tu sudaužiai. Kokia forma tų plokščių, na tokie, mes įprastinį vaizdą tokį turime, tai šito akmenų iš ko padarytos, daugiau judėjų tradicijoje apie tai yra kalbama ir diskutuojama ir rašyta Talmuduose, kad tai yra kad iš safyro, na bet šiuo atveju mes nežinome ir taip nes, turbūt ir nesužinosime, kaip tos plokštės atrodė, jos turėjo, buvo gana didelės, bet ne pačios didžiausios, nes Mozė galėjo panešti. Ir atsiminkime, kad jos tilpo į sandoros skrynę. Taigi, jeigu skaitome sandoros skrynios išmatavimus, taigi jos turėjo būti mažesnės už pačią sandoros skrynę. O jau tą dalį galima, nežinau, kiek tai išganimui svarbu, bet jeigu tai mūsų smalsumui, galima tiesiog pasiskaičiuoti ir turėti tam tikrą įsivaizdavimą pagal sandoros skrynios aprašymus, kurie gana tikslus yra. Viena dalis svarbos tų įsakymų ir viso įstatymo. Aš čia dar trumpai prie tos temos tik sustoju, paskui mes prie jos jau atskirai nebegrįšime, bet mes ją išleidžiame ir ji lieka tokia, jinai sunki yra tema. Tai dėl to verta bent trumpam stabtelti po to, ką Dievas sako apie drožinius ir penktoji eilutė. Nesilenksi jiems ir negarbinsi jų, nes aš Viešpats tavo Dievas esu pavidulingas Dievas, skiriantis bausmę vaikams už tėvų kaltę iki trečios ir ketvirtos kartos tų, kurie mane atmeta, bet rodantis ištikimą meilę iki tūkstantosios kartos tiems, kurie mane myli ir laikosi mano įsakymu. Sudėtinga yra labai tema. Nors mums atrodo, kad gali būti, na taip yra parašyta, iki trečios kartos, iki dešimtos kartos, bet mes visi ateiname, esame kažkam po kažko trečią ar ketvirtą kartą. Taip, o jeigu ir kur mes dar, jeigu ketvirta karta iki mūsų, jau mes ne visus ir atsekame dažniausiai žmonės. Taigi, kas tai yra? Turbūt iš vienos pusės yra du dalykai, ar turi vaikai už tėvų nuodėmes kentėti. Turbūt, kad ne, bet ar vaikai turi atgailauti, turbūt, kad kažkiek ir taip. Ir galų gale gal ta atgaila nėra tokia kaip liturginė ir tokia kaip mes, kad darome atgailą už savo nuodėmes, tačiau galbūt tai yra tam tikras
protėvių padarytų darbų arba blogų darbų apmąstymas ir keitimas. Ir Biblija, dėl ko aš tą sakau, yra Biblija, tam apie tai yra pagrindas, apie tai kalbėti. Ir šiom dienom ir tai susiję yra ir su visa visuomenė, ir su mūsų gyvenimu, kaip, na, pavyzdžiui, kad ir minimas yra holokaustas, taip, ir ar mes kelintame kartą esame, taip, nuo tada gyvenusių žmonių. Ne taip toli, nebūtinai, kad mūsų, nežinau kaip kieno, bet nebūtinai kraujo giminės kažkas dalyvavo, bet mes gyvenam toje žemėje. Ir ar visiškai nieko apie tai turime negalvoti, ar vis dėlto, kai 230 tūkstančių žmonių sunaikinami, kažkas lieka galbūt. Tiesiogiai žmogus bausti negali už tėvų kaltes, ir mes tą turime iš pakartoto įstatymo knygos. Mozė kalbėjo tautai 24 skyriuje. Tėvai nebus baudžiami mirtimi už savo vaikus, nei vaikai bus baudžiami už tėvus. Tik už savo paties nusikaltimo žmogus gali būti nubaustas mirtimi. Taigi teisme vaikai už tėvus ir tėvai už vaikus neatsako. Ir dar labai įdomi vieta yra Ezekielio knygoje, čia 18 skyriuje. Ten plačiau viskas aprašyta nuo 5 iki 20 eilutės, tačiau tokia akcentas gana įdomus ir svarbus. Jūs klausite, kodėl sūnus neturėtų kentėti už tėvo dėl tėvo kalties. Todėl, kad sūnus darė, kas teisinga ir teisu. Laikėsi visų mano įstatų, jis tikrai bus gyvas. Žmogus, kuris nusideda, turi mirti. Vaikai nekenties už tėvo kaltę, nei tėvas nekenties už vaiko kaltę. Teisėjo teisumas bus jam įskaitytas, o nedorelio nedorumas bus jam įskaitytas. Taigi kaip tas iki trečios ir ketvirtos kartos, bet jeigu žmogus, čia yra klausimas, ar yra neišvengiama bausmė ir Dievo rūstybė ateities kartoms, tiesiogiai išvengiama, jeigu žmogus atgailauja ir jeigu ateities karta nedaro tos nuodėmės ir padaro išvadas ir nenori kovoti prieš Dievą, iki tol buvusių kartų nuodėmės neužskaitomas. Bet ar iš nuodėmės kas lieka? Tai turbūt lieka visada, visuomet iš didelių nuodėmių lieka ir ateities kartoms randai. Karo randai, sveikatos, ne, kažkokie dar kiti dalykai pasilieka labai daug. Ir ar čia sakyti, kad yra bausmė ar ne bausmė? Na, čia jau daugiau filosofiniai klausimai ir mes juos negalime atsakyti, bet ta tema yra ir ji mus lydi. Lydi tokiais atvejais, kai gyvenime kažkas nesiseka arba kai sužinome kažką baisaus iš netikėto iš šeimos savo istorijos ir tada žmonės svarsto apie nesėkmes. Yra buvę su kunigais kalbės, kad tikrai kažkada, kai yra tokių atvejų buvę, kad žmonės sužinoja, ką jų ten netgi senelis kažką blogo daręs, suvokęs už tai meldės ir atsiradus ir taikai, ir išgyjimai kažkokie dvasiniai. Bet čia tokie vienetiniai atvejai. Bet svarbiausia, kad pats žmogus nenorėtų kartoti, jeigu mato, kad iki jo kažkas kažką blogo darė, kad to nedarytų. Ir Dievas tokį žmogų priima visada naujai. Ir tas naujumas prasideda mūsų šventajame krikšte. Taip. Jau esame apvelkami nauju žmogumi. Ir kas buvo sena praėjo, taigi nei žmogaus nuodėmės, ar kūdikio, ar suaugusio, jau jos yra jau ant kryžiaus, jos yra atleidžiamos ir žmogus sutaikomas su Dievu. Bet svarbu, ką prisiminti, kad nuodėmė yra labai rimtas dalykas ir kada skaitome įsakymus, kad Dievas jo žiūri itin rimtai. Daug rimčiau negu mes. Arba daug rimčiau negu mes norėtume patys žiūrėti, bet kai kada tie dalykai praslysta mums pro akis, pro ausis. Ir pirmas įsakymas, aš esu Viešpats
tavo dievas, neturėk kitų dievų šalia manęs, arba pagal Kavaliauską neturėk kitų dievų, tik mane vieną. Arba su pirmaičiai jau, aš esu viešpas tavo dievas, kuris išvedžiau tave iš Egipto žemės, iš vergijos namų. Ir ką Liuteris sako, ką tai reiškia? Mes turime visų labiausiai bijotis Dievo, jį mylėti ir juo pasitikėti. Taigi trys, šitoje vietoje trys veiksmažodžiai, tai trys bendratys, o paskui bus po dvi. Bet dabar bijotis, mylėti ir pasitikėti. Prie jokio įsakymo daugiau nėra pasitikėti. Yra bijotis ir mylėti, prie šito įsakymo yra pasitikėti. Ir Liuteris ir sako, kad jeigu širdis teisingai nukreipta į Dievą ir laikomis šio įsakymo, visi kiti įsakymai seka paskui. Taigi jeigu su šituo pirmuoju įsakymu negerai, visi kiti įsakymai braška. Ir sako, taigi pirmasis įsakymas turi suteikti savo spindesį, dovanoti savo spindesį visiems kitiems. Todėl reikia leisti, kad šis įsakymas eitų pirma prieš visus kitus įsakymus. Taigi ir jis yra tas, kuris jungia visus įsakymus. Taigi jeigu tas pirmas sužeistas yra, pažeistas, visi kiti įsakymai nebeturi jokios prasmės. Ir kaip tai plaukia, kaip plaukia mums iš pirmo įsakymo ir kokios bėdos yra. Vis dėlto mes, krikščionis, turėtume žiūrėti, taip mes istoriškai, kaip įstatymas gautas, kaip įsakymai gauti, kaip Izraelio tautoje jie buvo laikomi, jų buvo laikomas ar nesilaiko. Bet mes žiūrime, kaip krikščionis žiūrime iš Kristaus perspektyvos. Ir čia Viešpats mums atskleidžia daug dalykų apie mus pačius ir kaip tas pirmasis įsakymas ne visai lengvai mums pavyksta. Na, iš Evangelijos pagal Morkų 10 skyrius 17-22 eilutė. Jėzui besiruošiant iškeliauti, vienas žmogus pribėgęs puolė prieš jį ant kelių ir klausė: gerasis mokytojau, ką turiu daryti, kad laimėčiau amžiną į gyvenimą? Jėzus tarė: kam vadini mane geru? Niekas nėra geras, tik vienas Dievas. Žinai įsakymus: nežudyk, nesvetimauk, nevok, neteisingai neliudyk, neapgaudinėk, gerbk savo tėvą ir motiną. Tas atsakė: mokytojau, aš viso to laikausi nuo pat jaunystės. Jėzus meiliai pažvelgė į jį ir pasakė: vieno dalyko tau trūksta, eik parduok visą, ką turi, išdalyk vargšams, tai turėsi lobį danguje. Tuomet ateik ir sek paskui mane. Po šių žodžių tasai apniuko, nusiminęs pasitraukė, nes turėjo daug turtų. Vienas iš Evangelijos pasakojimų, štai kaip pirmas įsakymas. Jis, tas žmogus, jis žinojo abi įstatymo lentas. Taip, mylėk savo Dievą. Sako: gerasis, ką turėčiau daryti, kad turėčiau amžiną į gyvenimą. Niekas nėra geras, tik Dievas. Vertikalius. Jėzus kalba apie nuo 7 įsakymo. Taip. Aš viso to laikausi. Taigi visų įsakymų laikausi. Jėzus net nepaminė pirmųjų, nes ir taip jau tas žmogus, jis nori, kad laimėčiau amžinai gyvenimą. Tai vadinasi, čia tikinčio žmogaus yra malda. Tikinti žmogus ateina pas jį, ne ateistas, ne pagonis. Ir Jėzus į jį meiliai pažvelgia ir jis nueina nueina nusiminęs. Štai kur buvo tas Dievo bijotas, jį mylėti ir juo pasitikėti. Kuo pasitikėjo tas žmogus? Taigi turtu. Atrodo, aišku, radikalus Jėzaus pasakymas: parduok visą turtą, išdalyk vargšam ir sek paskui mane. Ar tai įmanoma? Mes iš karto irgi
iš dalies ir to žmogaus vietoje atsistojom truputėlį ginti, Jėzau, kodėl toks žiaurus tavo reikalavimas yra. Kaip tai, o kaip jis turėtų gyventi, čia rizika didelė. O Jėzui eiti ant kryžiaus už mus nėra rizika. Ir būti nuplaktam ir išniekintam dėl mūsų nėra rizika. Ir kai pajuda, tai vienas iš momentų Evangelijose, kai pajuda mūsų kažkokie nusistovėjęs gyvenimas ir tie dalykai, prie kurių mūsų širdis šiuo atveju turtiniai dalykai, mes matome, kaip pirmas įsakymas į subrašką. Čia Jėzus, čia turtas. Žmogus pasirinko turtą vietoj gyvenimo. Nes jis paklausė, Jėzus atsakė, Jėzusgi nepuolė prie jo ir nesakė, nepagavo jį kažkur einančio, neišpuolė ir sako, dabar parduok viską ir sek paskui mane, einam man. Ne, jis pats puolė. Jis sako, puolė prieš jį ant kelio, kaip ir puolti ant kelio reiškia pagarbinti, kaip moteris Evangelijoje šį sekmadienį puolė ant kelio pagarbino, kaip mokiniai puolė ant kelio prieš Jėzui atsiskiriant, nuo žemės pagarbino ir jam atsiskiriant. Taigi tas puolimas ant kelio yra pagarbinimas. Jis pats ateina ir klausia. Mes ateiname pas Dievą ir klausiame, ką turiu daryti. Ką turiu daryti? Mes žinome įsakymus, o mūsų širdelė vis dėlto... Ir taip sako, ir taip, bet kažkaip norisi tą garantiją ir šiame pasaulyje turėti, nors norėtume dvi garantijas ir šiame ir būsimajame. Ir priklausomai nuo žmogaus, nuo charakterio, nuo būdo, aišku, ir nuo mūsų, nuo žmogaus vaikystės, paauglystės, ne, ten turto, neturto, įvairių kompleksų, gautų iš tėvų senelių, kaip patys įsigijom kažkam, kažkas žmonės kartais ten pavydėjo, arba matė, o ten geriau ir aš taip norėčiau gyventi, arba ten filmų prisižiūrėjo, žurnalų priskait, visko yra ir štai dabar jau ta sėkmė yra. Ir širdis prisiriša. Ir čia dėl ko svarbus tas Evangelijos pasakojimas, kad čia Jėzus ir parodo, čia vienas iš parodymų, vienas yra iš daugelio, kaip kad kitų dievų tik mane viena, kad tai nėra kalba tik tai apie, neina kalba tik apie formalių religijų arba ten išpažįstamų religijų dievus. Žinoma, tai pirmiausia, kadangi Izraelis eina į žemę, kur buvo kultai, buvo vaisingumo kultas, kaip ir visose pagoniškose kraštuose, buvo aukojimai, iki paskui skaitome ir vaikų aukojimai. Tai pirmiausia dievybės, bet ne tik tai dievybės. Mes Dievą kiekvieną susikūrėm labai greitai ir aukso veršis, bet čia turbūt ateityje irgi to pavyzdys, kaip greitai atsiranda netikras dievas tikinčių žmonių gyvenime. Ir kitas skaitinys yra iš Evangelijos pagal Matą 10 skyriaus. Tada Petras jam sakė, štai mes viską palikome ir sekėme paskui tave. Jėzus tarė, iš tiesų sakau jums, nėra ne vieno, kuris dėl manęs ir dėl Evangelijos paliktų namus, ar brolius, ar seseris, ar motiną, ar tėvą, ar vaikus, ar laukus, ir kuris jau dabar šiuo metu negautų šimteriopai namų, brolių, seserų, motinų, vaikų ir laukų, kartu su persiekėjimais ir būsimajame pasaulyje amžinojo gyvenimo. Taigi, iš tiesų nėra ne vieno, kuris dėl manęs dėl Evangelijos paliktų. Taigi, čia nėra kalba apie ypatingą asketinį gyvenimą. Čia yra kalba apie pasirinkimą ir pirmiausia, tai mumyse vyksta dvasinė kova. Ir ta kova vyksta visą gyvenimą, nuo ryto iki vakaro ir vyks iki paskutinio atodūsio, kur mūsų širdis turi rinktis. Ir Jėzus, sakydamas tą Petrui, kuris iš tiesų, kur jie paliko, ir jie paskui ir turėjo ir persekiojimų, ir buvo nužudyti, tapo kankiniais. Bet Jėzus ką ir pasako, tavo atlygis yra kitas ir tikinčiam žmogui. Ir mes jau krikščionys tą žinome, kad mūsų
viltis ir tai, kuo mes tikime, kuo mes pasitikime, kuo mes laukiame, yra visiškai kita dimensija. Ir mes žinome, kad Dievas, kad pirmiausia mes pasikliaujame Dievo gailestingumu ir mūsų yra tikslas sielų išganimas, amžinasis gyvenimas, prisikėlimas, buvimas su Dievu ir tą Jėzus mums primena. Kaip ir po to irgi tam pačiam 10 skyriuje Evangelijos pagal Matą, čia prie Jėzaus prieina Zebedėjaus sūnus Jokūbas ir Jonas ir kreipiasi: mokytojo, mes norime, kad padarytum, ko prašytume. Ir jis atsakė: ko norite, kad jums padaryčiau? Jie tarė: duok mums sėdėti vienam tavo šlovės dešinėje, kitam kairėje. Matome, apaštalai, atrodo, jie gyvena su Dievu. Mes nematome Dievo, jie mato Dievą. Taip, įsikūnijusi Dievą, jis yra tarp jų. Ir matome, kažkas prieina, kažką turtas nueina. Petras neramus. Ką mes gausime? Štai mes palikome viską ir einame paskui tave. Kas už tai? Jokūbas ir Jonas. Kuo? Kas į pirmą vietą? Jau tokie truputėlį. Ar tai valdžios, ar tai garbės? Toks troškimas. Jau čia ne tiek turto, kiek o gal garbės, o gal ir to, kad dešinėje ir kairėje. Taip. Ir štai Dievas tarp jų. Bet jie klausosi, aišku, jie daug ką išgirsta, paskui daug ką supranta. Bet pirmas dalykas, tai vis tiek ateina. Jie girdi stebuklus, girdi Jėzaus žodžius, paties Jėzaus žodžius. Ir mes tik tai girdime mažąją dalį. Jie sekė 3 metus. Mes turime Evangelijose tik labai labai trumpą dalį, jie tą girdi. Ir jie vis dėlto, štai ateina laikas ir valdžios prireikia. Atėjo momentas ir Judui reikėjo dar daugiau pinigų, nors jis iš kasos pasisavindavo, kiek jiem ten matydavo, nes laikė kasą. Tai ateina laikas ir tas pirmas įstatymas sudrebo, o be jo viskas. Ir patarlių knygoje yra parašyta: visa širdimi pasitikėk Viešpačiu ir nesiremk vien savo įžvalgą. Štai patarlių knygoje, kas yra nesiremk vien savo įžvalgą. Ir kaip visuomet sakoma, yra 3 mūsų priešai - šetonas, pasaulis ir mūsų pačių kūnas. Tai štai mano paties įžvalga, kur reiškia, aš taip sugalvojau. Aš pasvėriau, aš nusprendžiau ir aš dabar šituo pasitikėsiu. Sako, visa širdimi pasitikėk Viešpačiu. Nes jeigu aš jau savo įžvalgą, savo mintis, savo protą pastatau į pirmą vietą, aš jau iš pirmo įsakymo Dievą išbraukiu. Ir tada sakau, aš esu pats savo Dievas arba mano protas mano Dievas ir aš jau neturėsiu kitų dievų, tik tai jį vieną, bet jau nebe Viešpatį savo kūrėją. Ir čia mes patys sau turime atsakyti, yra universalūs dalykai žinoma, bet kartu yra ir labai asmeniniai susiję su mūsų dvasinė, su mūsų gyvenimo patirtimi, kuo mes bijome labiau už Dievą arba kuo mes prisibijome labiau negu Dievo. Kas mums svarbiau už Dievą? Ir tai labai gali būti netgi kitas žmogus, ir kartais gali būti netgi kilnus tikslai. Ir ar labiau pasitikiu vis dėlto Viešpačiu, ar savimi? Ar labiau pasitikiu Dievu, ar žiniasklaida? Ar Dievu, ar socialiniais tinklais? Taip, čia rimtas klausimas yra, nes žmonės yra įėję visas į baimės, štai kas bus dabar, bus karšta vasara, šalta žiema ir tas nutiks, ir kitkas nutiks, ir viskas bus blogai. Taip, gal ir bus, gal ir nebus, mes to nežinom, bet yra tas, dabar reikia tą daryti, visi daro tą ir aš turiu daryti tą. Dabar reikia galvoti taip, nes visi galvoja taip. O ką Dievas sako? O ką Dievas sako? Ir jeigu aš tik tai
savo mintį, arba man nesvarbu, kaip ta mintis suformuota, kažkas, kad ir į pirštą sudėliota mintis, aš ją iškeliu aukščiau, arba savo gudrumą, kažkaip tai gyvenimą gudriau pragyvensiu už kitus ir galbūt ir apeisiu ir žmonės, ir Dievą, ir kažkaip ir šitame gyvenime praslysiu ir į jeną, į sekantį papulsiu, į būsimąją, į amžinai, bet taip neveikia. Vis Dievas labai aiškiai kalba. Ir čia jau turime tokią savo dvasios purtimą padaryti, nes tai nuo to priklauso ir mūsų dabartinis gyvenimas, ir būsimasis. Ir Dievas sako, kunigų knygoje skaitome, būkite šventi, nes aš viešpats jūsų Dievas esu šventas. Pagalvokim, kokie yra reikalavimai. Būkite šventi. Mes kažkur kaip tas, čia parduoti turtą, neparduoti, o čia Dievas kaip aš, būkite kaip aš. Ir Evangelijoje pagal Matą 5 skyriuje skaitam. Todėl, kas pažeistų bent vieną iš mažiausių paliepimų ir taip elgtis mokytų žmonės, tas bus vadinamas mažiausių Dievo karalystėje. O kas jos vykdys ir jų mokės, bus vadinamas didžiausių dangaus karalystėje. Taip pat romiečiams. O mes žinome, jog tai, ką sako įstatymas, jis sako tiems, kurie pavaldus įstatymą. Kad visos burnos užsičiauptų ir visas pasaulis pasirodytų kaltas prieš Dievą. Ir štai, ar laikėmės pirmo įsakymo, ar nesilaikėme. O jeigu nesilaikėme, mes matome, kad tai nėra šiaip toksai nuomonių skirtumas. Taip. Kaip kadaise vienas pažįstamas sakė, nu susieskit visos religijos vieną gerą, sugalvokit ir bus gerai, žemėje taika, taip, tai ir išsispręs visos problemos, nereikės ginčytis, nu, tiesiog sutarti galima, ko tikėt, ko ne, bet yra ne taip. Jau, tu pažeidėjai, kad visas pasaulis suprastų, kad yra kaltas tas pasaulis ir mes. Visos burnos susičiauptų, visi, kurie sako, kad štai yra čia tiesa, čia tiesa, čia tiesa. Kad Dievas yra kitoks arba Dievo nėra, kad žmogaus gyvenimo prasmė yra kitokia, negu Biblijoje skaitome, arba kad jos iš vis nėra, nesvarbu kas. Kad yra išganimas kitur, ar atpirkimas, ar kad jo nėra, visiškai nesvarbu. Bet kada mes suabejojame, pirmų Dievo įsakymų mes patenkame į pragarą, mūsų siela, protas ir viskas patenka į pragarą. Ir ta nuodėmė nuo pat pirmųjų žmonių lydimus ir mes su ja vienaip ar kitaip jį paliečia kiekvieną žmogų. Ir negalime turėti jokios iliuzijos, nes jeigu būtų įmanoma įstatymą visą išpildyti, čia kol kas kalbam apie šį įsakymą, bet šiaip jau galime ir kitus turėti omenyje, bet čia tas pats svarbiausias yra. Tai būtų Izraelyje atsiradęs bent vienas kitas žmogus, kuris išpildo per visą laiką. Neatsirado ne vieno. Turėjo ateiti Dievo sūnus, kuris išpildytų įsakymą. Taptų kaip mes ir išpildytų. Ir už tai Jėzus ir savo, po to, kai jisai sužino, kad Jonas yra įkalintas, Evangelija pagal Matą, kokie Jėzaus žodžiai yra. Atsiverskite, nes prisertino dangaus karalystė. Ir už tai Liuterio iš tezių pati svarbiausia tezė, kuri galioja visada, kad visas krikščionio gyvenimas yra atgaila ir štai kada mes prieš Dievą sukilome, savimi pasitikėjome, save turtų pasitikėjome, žmonėmis labiau bijojome, mylėjome ir pasikliovėme kažko kitu negu Dievu, ką Viešpats sako ir štai kur mums yra krikščionėms. Mes žinome rimtumą ir rūstumą to įsakymu, bet kartu mes kitą žinome, ateina Viešpats ir sako, atsiverskite, nes
prisertino dangaus karalystę. Viešpats visuomet kviečia į atgailą. Viešpats kviečia į susitaikymą. Ir kodėl taip yra? Dėl to, kad pats Jėzus atėjo ir jis vienintelis laikėsi ir iš, nuo pirmo iki paskutinio įsakymo tapęs žmogumi. Ir tą padarė to, ko aš negalėjau padaryti, ir tu jis tą padarė dėl tavęs ir dėl manęs. Ir štai laiške Hebrajams skaitome. Mes juk turime ne tokį vyriausiąjį kunigą, kuris negalėtų atjausti mūsų silpnybių, o kaip ir mes visai apgundyta, tačiau nenusidėjusi. Štai mūsų išganimas yra, kada žiūrime į Dievą, kada kreipiamės į jį, kada ypatingai po kažkur, po to, kai mintis, žodis ir darbas mūsų buvo nukreiptas kažkur kitur ir mūsų širdis pasikliovė kažko kitu, mes turime kunigą. Ir sako, kuris ne ta, kuris negalėtų atjausti, bet ta, kuris buvo gundomas ir jis žino, koks žmogus yra silpnas. Bet būtent jis yra atėjo, kaip sako, kad pasaulis nepražūtų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Kad mes būtume išgelbėti. Taigi tas įstatymas yra sunkus, bet mes krikščioniai žinome, kad įstatymas mus prislėgia, bet mes dėl jo mes esame kaip skęstantys Petrai, kurie tą ranką visą laiką iškišė ir laukiame, kol Jėzus mus ištrauks. Ir tas apie Petrą tas pasakojim įvyko vieną kartą įvykis, o mes nuolatos mus Jėzus traukia. Ir sako, ko suabėjoji, bet taip yra. Ir ačiū Dievui, jis taip mus gano. Ir laiške Galatams skaitome. Visiems, kurie remiasi įstatymo darbais, gresia prakeikimas. Parašyta, prakeiktas kiekvienas, kas ištikimai nesilaiko visų dalykų surašytų įstatymo knygoje ir jų nevykdo. Kad įstatymų niekas nenuteisinamas Dievo akise, aišku, nes teisusis gyvens tikėjimu. O įstatymas nėra kilęs iš tikėjimo, nes kas juos vykdo, tas gyvens jais. Kristus mus atpirko iš įstatymo prakeikimo, tapdamas už mus prakeikimu, nes parašyta, prakeiktas kiekvienas, kuris kybo ant medžio. Šitaip įvyko, įdant per Kristų Jėzų, pagonėms atitektų Abraomo palaiminimas, ir mes tikėjimo gautume pažadėtąją dvasę. Ir toliau Galatams skaitome, prieš ateinant tikėjimui mes buvome įkalinti ir sergimi įstatymo, kol apsireikš tikėjimas. Taigi įstatymas buvo mūsų auklėtojas, vedė į Kristų, kad mes būtume tikėjimu nuteisinti. Tikėjimui atėjus mes jau nesame auklėtojo globoje. Juk jūs visi tikėjimu esate Dievo vaikai Kristuje Jėzuje. Ir visi, kurie esate pakrikštyti Kristuje, apsivilkote Kristumi. Matome mūsų žiūrėjimas į įstatymą, mes suprantame nuodėmę ir priimame tą, kuris dėl mūsų tapo prakeikimu. Todėl mums įstatymas, kai sako, įstatymas yra auklėtojas, mums įstatymas iš tiesų parodo mūsų pačių vargą ir kad mes, kuo mes esame verti šiame pasaulyje ir kuo mes esame verti amžinybėje. Bet tas, kuris iš įstatymo to išveda mus iš mūsų neklusnumo, tai yra pats Kristus. Ir Jonas rašo savo laiške, mano vaikeliai, rašau jums tai, kad nedarytumėte nuodėmių. O jei kuris nusidėtų, tai mes turime užtarėję pas tėvą teisųjį Jėzų Kristų. Jis yra permaldavimas už mūsų nuodėmes ir ne tik už mūsų, bet ir už viso pasaulio. Ar tas permaldavimas ir sutaikymas vyksta vieną kartą? Permaldavimas įvyko vieną kartą ir visiems laikams.
Bet mūsų dvasinė kova yra nuolatinė ir čia geriausia iliustracija yra taip pat apaštalas Paulius. Ir jeigu jis tokią kovą turi kovoti, tai ką mes, nabagai, galime apie save pasakyti. Aš paskaitysiu toliau Galatams. Šiandieną truputėlį daugiau Naujojo Testamento citatų, bet būtent mano mintis ir buvo, kad mes iš išganimo perspektyvoje žiūrėtume į įstatymą. Nes Izraelis, gaudamas įstatymą, dar nežinojo, kas tai yra. Mes jau žinome. Ir mes jau turime atpirkimą, kurio laukia Mozė, kurio laukia pranašai, mes jau jį turime. Bet atėjus laiko pilnatvėje, Dievas atsiuntė savo sūnų gimusį iš moters pavaldų įstatymui, kuris gautas yra, kad atpirktų esančius įstatymo valdžioje, kad mes įgytume į sūnystę. Tai būtent tai, kas prarasta per nuodėmę. Nes jeigu nevykdome, mes neturime nieko. Mes turime mirti. Būtent jis tą ir suteikia. Taigi jūs esate įsūniai. Dievas atsiuntė į mūsų širdį savo sūnaus dvasę, kuri šaukia Abą tėvę. Tad tu jau nebe vergas, bet įsūnis. O jeigu įsūnis, tai Dievo valia esi ir paveldėtojas. Aš sakau, gyvenkite dvasę ir jūs nepasiduosite kūno geismams. Mat kūno geismai priešingi dvasiai, o dvasios kūnui. Jie vienas kitam priešingi, todėl jūs nedarote, kaip norėtumėte. Bet jei leidžiatės dvasios vadovaujami, jūs nebesate įstatymo valdžioje. Ir Paulius išvardyja kūno darbus ir dvasios vaisius, kurio meilė, džiaugsmas, ramybė, kantrybė, malonumas, gerumas, ištikimybė, romumas, susivaldymas. Tokiems dalykams nėra įstatymo. Tai štai, mes esam atpirkti, bet vis dėlto dar, kol čia gyvename, mes išliekame ir turėdami įstatymą ir nusidėjėliai, ir turime kovoti. Bet šita kova nėra beviltiška vieno žmogaus kova, nes kiekvienas krikštytas žmogus, jis yra Kristaus. Kiekvienas yra gavęs šventąją dvasę ir jeigu šaukėsi žmogus šventosios dvasios ir šaukėsi Dievo pagalbos, Dievas, kaip ir mes skaitome, Dievas suteikia dvasę, kad mes galėtume kovoti. Ir už tai yra kovojo gerąją tikėjimo kovą arba iškovojo gerąją tikėjimo kovą. Tai yra kova. Ne su kūnu ir krauju, bet tai yra dvasinė kova. Ir ta kova vyks iki pat mūsų mirties, bet mums padeda suprasti Dievo valią. Ir mes žinome, kad Dievas ateina su rūstybe iš vienos pusės. Bausiu, bausiu, bausiu. Ir su didelė meile iš kitos pusės ateikite pas mane visi, kurie vargsate ir esate prislėgti. Aš jūs atgaivinsiu ir tą meilę, kuri parodyta mums Kristaus kryžyje. Taigi mūsų sviravimuose įvairiuose mes ir turime nenusigąsti, bet turime pasikliauti viešpačiu. Ir netgi jeigu krikščionis ir tampa, ir netgi jeigu krikščionis įpuola į pagundą, su į abejonės, ir jos gali ištikti bet kurį žmogų ir kai kada net nežinome kodėl. Ir netgi patys didžiausi šventieji kars nuo karto yra ir suabejoja, ir patys, kurie atviriau kalba, kad sako štai, kas vis dėlto, kur aš būsiu po mirties. Ar aš teisingai nugyvenau gyvenimą, ar įvairiai būna. Bet svarbu ne mūsų pačių mintis, nes jeigu mes vėl pasiduodame savo nuotaikom, savo mintim, mes vėl sulaužome pirmąjį Dievo įsakymą. Nes turime klausyti ne ką mes kalbame, ne ką mūsų širdis ir protas kalba, kai kada ypatingai, kada šėtonas bando mus kaltinti. Nu, žinote, visada dinamika visada vienoda. Iš pradžių vėl nesako, kad ai, čia nieko tokio, čia kokia čia nuodėme. Kad čia smulkmenai yra, pažiūrėk čia, o paskui šėtonas sako, žiūrėk, jau tu esi taip toli nuėjęs, tau Dievas tikrai net leis ir tavo, jau tu čia nelaimingas būsi ir būsi nelaimingas amžinai, jau pasmerktas, net nebvark jau, nieks jau nebemačiais jau jokios maldos, nes jau
viskas yra. Tai šito mes neturėtume, nes tai nėra Dievas. Tai nėra Dievas, kuris kalba. Mes labai norime savęs klausyti ir mes priprantame patys su savim kalbėti arba kažką išgirsti, bet viduj kažką ir svarstyti. Bet neturime pasilikti ypatingai tokiose pagunduose, nesėkmių atveju arba dvasinių pergyvenimų. Tai kada nuotaikų sviravimai ir mes nežinome, iš kur jie būna, kiek tai yra dvasinis, kiek tai yra fizinis, kiek tai yra medžiagų apykaita ir mūsų organizmo veikla, irgi tas turi be galo didelę įtaką visam žmogaus gyvenimui. Ir dabar jau ir mokslininkai daug ką apie tai žino ir gali pasakyti, bet mums tai yra viskas. Ta mūsų savijauta, jinai lemia viską, bet ta mūsų savijauta gali mus vėl nuvesti kažkur. Ir čia svarbu prašyti Dievo pagalbos, kad jis leistų, kad jis laikytų mūsų širdį, mūsų protą atvirą, kad mes juo galėtume pasitikėti. Pirmiausia, ne savo jausmais, ne savo manimu, ne savo nusiteikimais, bet jo pažadu, ką jis yra pažadėjęs ir jo meilę, kurią jis parodė Kristuje. Iš Jono laiško, pirmo Jono laiško gražiai eilutė yra, kuri labai paguodžianti yra. Meilė ne tai, jog mes pamilome Dievą, bet kad jis mus pamilo ir atsiuntė savo sūnų kaip permaldavimą už mūsų nuodėmes. Mylimieji, jei Dievas mus taip pamilo, tai ir mes turime mylėti vieni kitus. Kuo šie žodžiai gražus yra, be to, kad jie ir taip yra guodžiantys, tai įstatymo lentos ir susideda iš tų dviejų dalių. Mylėk viešpatį savo Dievą, visą širdimi, visų protų ir visomis jėgomis ir savo artimą kaip save patį. Taigi, Dievą ir artimą. Taip, yra tas trys Dievą, septyni artimą. Na štai čia kaip gražu, kad ten, kur mylėk Dievą visomis jėgomis, kur yra Evangelija, kad meilė ne tai, jog mes pamilome Dievą. Nepavyko mums, bet kad jis mus pirmas pamilo. Kokia yra Dievas pirmas pamilo, Dievas tas, kuris ateina ir atsiuntė savo sūnų kaip permaldavimo už mūsų nuodėmes. Ir tada, mylimieji, jei Dievas mus tai pamilo, tai ir mes turime mylėti vieni kitus. Čia tiltas matome, koks sujungiantis tris įsakymus su septyniais. Ta vadinama vertikalų su horizontaliais. Ir artimą mylėti, nes pažiūrėk, Dievas, tu nevertas buvai, o Dievas atsiuntė savo sūnų. Štai artimas tavo yra, kuris visaip gali būti ir visoks, tu turi jį mylėti, kaip atsakydamas į Dievo meilę. Prie kitų neprisertinsim, tiesiog gal tokiu kampu pažiūrėti įsakymus, į pirmąjį įsakymą ypatingai, bet ir kartu į visus labai svarbu. Ir toliau, skaitant ir išėjimo knygą, kad mes skaitytume jau kaip įsūnyti Dievo vaikai. Izraelio tauta turėjo pašaukimą išrinktosios tautos ir jie buvo vedami, kaip sako, kaip kaime ne Dievas vedė. Ir nesimatė jo pėdsakų ten jūros dugne, bet mes esame bendrystėje, nes esame tokie patys tikėjimo Abraomo vaikai ir mes jau matome pačią istoriją, kuri, tai išlaisvinimo istorija, kuri yra apie mus, kadangi mūsų išlaisvinimo istorija iš mirties į gyvenimą. Tai kada žmonės paklausė, ar galima daryti atvaizdus ar ne, ir pirmas Dievo įsakymas pas mus, arba antras ortodoksų bažnyčioje ar ir protestantiškose bažnyčiose, kaip su atvaizdais daryti, kad nedaryk jokio drožinio, jokio atvaizdo. Viskas pasikeitė po Kristaus gimimo ir jo labiau po jos visos veiklos, po prisikėlimo, kai susikūrė bažnyčia, nes Dievas tapo žmogumi. Iki tol žmonės negalėjo daryti jokio atvaizdo dėl to, kad Dievas nepanašus į jokį roplį, nei to, kas yra jūroje, nei to, kas yra vandenyje, po žemė ir panašiai, Dievas nėra. Bet Dievas tapo žmogumi. Žmogumi, kuris gimė, kuris
gyvena pats Dievas, kuris mirė ant kryžiaus, kuris prisikėlė. Ir kai vaizduojama yra šventoji istorija, mesgi negarbiname tų pačių pačio kažkokio atvaizdo, mes garbiname tą, kuris yra vaizduojamas ten. Ir už tai, kai Liuterio paklausė, ar galima bažnyčioje ten piešinius daryti, viskas, sako, aš visus savo namus apsipaišyčiau ir vidų, ir išorę, Biblijos siužetais, jeigu tai tik padėtų žmonėms atsiversti ir priimti Evangeliją. Tai jeigu tik tai padeda, tai aišku, jeigu tai yra gerai. Istorija bažnyčia jau nuo pirmą kartą, jau turbūt nuo ketvirto amžiaus buvo, paskui rytų bažnyčia septintame, paskui kartodavos ikonoklazmas, tai yra ikonos atvaizdas, o klazmas yra daužyti, laužyti. Tai yra atvaizdų laužimas. Na, mūsų epochoje, tai po to, kai Liuteris buvo pilyje Vartburgo ir ėmėsi jo darbų ir jo vardu, dažnai remdamiesi kiti Wittenbergo, Karlštatas ir kiti žmonės, tai sakė, reikia viską dabar padaryti naujai ir ėmėsi bažnyčių daužimo. Taip, tai tas ikonoklazmas Europoje buvo baisus protestantiškose kraštuose. Taigi Liuteris, kai jau vėl pasirodė, tas tai baigėsi, tačiau jis ypatingai populiarus buvo reformatų, ten, kur buvo reformatų įtaka. Taigi, nors ir 20-aisiais, 1529-aisiais metais, tai tokie tų bažnyčių, katedrų siaubimų, skulptūrų daužimų, tai buvo daugelyje vietų. Ir Rygoje taip pat, man atrodo, yra buvę. Aš nepamenu, ar 23-ais, ar 25-ais metais, lyg ir, bet galima pasitikslinti, artimiausia vieta, kur tai įvyko. Bet liuteronų bažnyčiose, jeigu apie liuteronus, tai meno kūriniai bažnytiniai niekomet nebuvo laužomi. Ir jeigu pažiūrėtume, galima rasti, pasižiūrėti nuotraukas Prūsijos, Rytų Prūsijos, va mažos Lietuvos bažnyčios, kurios 44 metais buvo išniekintos, išpieštos, sudegintos, kaip jos atrodė. Taigi daugelis nuo baroko laikų, nu barokas jau nuo kai kurios nuo gotikos laikų visiškai nepasikeitusios ir turbūt būtų keista šiandieną kokiam žmogui su tokiais prietarais labiau, evangeliškais prietarais, įėjus į bažnyčią, kuriuose meldėsi liuteronai mažoji Lietuvoje, nes kai kuriuose vietose mes matome Marijos dangaus karalienės atvaizdas išlikęs. Ir visi šventieji, jeigu buvo, tai jie ir likę yra. Ir labai mažai ikonoklazmo būdavo. Tik žinau, pati mintis yra, kad mums kaip ir menas bažnyčios, jis turi vesti. Mes garbinam ne kūrinius, o kūrėją. Tai mes garbinam išganytoją. O jeigu mus kažkas primena istoriją, jeigu mums duoda galimybę pakartoti arba duoda galimybę pagalvoti, gal kartais ir supurto, kai kada iššokio, kodėl tai yra kažkas, žiūrėk, ir pasidomim, ir sustojam, tai yra turbūt tik tai naudinga. Ir Dievas yra grožio Dievas, jisai pasaulį gražiai sukūrė ir skaitome, kaip su kokiu rūpesčiu jisai papasakojo Izraelio tautai, kaip gaminti sandoros skrynę. Kokius cherubus ant sandoros skrynios dėti. Nu, irgi buvo vaizduojama cherubai ant sandoros skrynios. Ir po to, kai šventykla, kaip turi būti, arba ten padangti, kad geriausi menininkai turi geriausi auksakaliai, geriausi kitų amatų žmonės, pat iš tautos geriausia turi daryti. Taigi pats Dievas tą suteikia. Taigi, krikščionybėje jau tai nebėra klausimas nebėra tas klausimas, kuris buvo Izraeliui žengiant į pažadėtąją žemę. Jau šis klausimas yra visiškai kitoks.